Mylėti žmonės, svajoti, kurti ir džiaugtis visų pasiekimais, pastebėti ir įvertinti grožį, jaunimo kūrybinės galias. Toks yra akademiko Lietuvos edukologijos universiteto rektoriaus Algirdo Gaižučio gyvenimo kredo. Pakviestas mintimis sugrįžti į savo vaikystę, rektorius sako ją branginantis kaip unikalią vertybę, skatinusią tapti savarankišką ir kūrybingą asmenybę. Tiesa, Algirdo Gaižučio vaikystė, kaip ir daugelio ano metų Lietuvos vaikų, buvo dramatiška. Karas. Motina Stasė ir tėvas Liudvikas areštuoti kaip rezistencijos dalyviai ištremiami į Sibiro lagerius. O 4 metų Algirduką priglaudžia močiutė Elena Reinytė Gaižutienė, arkivyskupo Mečislovo Reinio pusėserė. Vėliau globoja ir į mokslus išleidžia teta ir dėdė Leokadija ir Kazimieras Meidai. Utenos 2ąją vidurinę mokyklą Algirdas Gaižutis prisimena kaip ypatingą erdvę, kurioje atsiskleidė jo literatūriniai ir aktorystės meno gebėjimai. Su didelė pagarba rektorius prisimena savo mokytojus, ypač Rapolą Šaltenį, kuris jaunuolį skatino kurti ir rašyti neprasčiau už Tumą Vaižgantą. Aplinkiniai net nebejojo, kad Algirdas taps puikiu rašytoju, žurnalistu arba aktoriumi. O štai močiutė jam netgi pranašavo kunigystę. Taip, kad aš močiutės planų nerealizavau, taip, bet kažkiek tai reiškia pedagogika susijusi, aukšto lygio pedagogika su kunigavimu. Neveltui dabar mes ir išleidom tritomį didžiulį, reiškia, dvasingumui skirti, kas tas dvasingumas. Tai irgi persikryžiuoja pedagogika su religija, su kitais dalykais. Čia yra kažkas tai tokio susieta su tikrai šitoj profesijoj, su savotišku misionieriškumu. Čia nėra profesija tarp profesijų. Visą laiką Lietuvoje buvo tos labai gilios tradicijos, kad žmogus pažįstamas, nepažįstamas, bet žinodamas, kad eina gatvė mokytojas, prieš jį nukeldavo kepurė. Taip, nu, o tas, kuris skrybėlėtas, greičiausiai skrybėlė. Tai faktiškai tik tai prieš tris profesijas ta žmogus, kaimietis, miestietis darydavo. Taip prieš ką? Prieš kunigą, prieš mokytoją ir prieš gydytoją. Tai yra misionieriškos profesijos. Lituanistikos mokslai Vilniaus universitete, filosofijos, estetikos ir kultūrologijos studijos Maskvos Lomonosovo universitete, disertacijų apie meninių vertybių prigimtį ir dvasinis kūrybinis menininko potencialas gynimas, gausybės mokslinių straipsnių ir monografijų rašymas, Lietuvos kultūros ir meno instituto steigimas ir vadovavimas jam. Tai kelias nueitas prieš įgyjant aukščiausius mokslinius laipsnius, tampant Lietuvos mokslo akademijos viceprezidentu, vėliau ir Vilniaus pedagoginio universiteto. Rektoriumi. Nei gausybė titulų, nei atsakingos pareigos niekomet nenustelbė Algirdo Gaižučio kuklumo, nuoširdumo, dėmesingumo studentams. Dar dirbdamas estetikos katedros vedėjų Vilniaus Gedimino technikos universitete, jis itin palaikė anuomet moderniais laikomų studentų meno kolektyvų Šiupinys, Garberio hiperbolė, Antanėlė organizuojamus renginius, džiazo festivalius, nors daugeliui tai atrodė ne visai priimtina ir netgi įtaru. Ir anuomet ir šiandien studentai savo rektorių vadina bičiuliu ir visuomet džiaugiasi turėdami galimybę betarpiškai pabendrauti. Ir tada, kai buvom studentai, čia aišku keletą metų prieš, ir dabar tikiu, kad studentai labai jaučia, kad jūs esate mūsų rektorius, tai yra studentų rektorius irgi, kuomet bet kur ir bet kada buvo galima sulaukti kažkokios tai pamokos ar pamokymo. Vieną kartą tiesiog įstrigo man mintis, kad už rašto būtų žmogus, o už žmogaus būtų ne tik raštas. Apie šitą žmogų galima būtų pasakyti galbūt taip, kad jis yra tiek paprastas, kad sugeba išlikti neprastu. Nes čia yra riba tokia, ne sunkiai apčiuopiama. Iš tikrųjų, rektorius paprastumas jo yra tame, kad jis sugeba kiekvieną išklausyti. Ir kiekvienam sugeba kažką tai pasakyti. Ir stengiasi įeiti kiekvieno padėtį, stengiasi jį suprasti.
Rektoriaus iniciatyva universitete įsteigtos 9 vardinės auditorijos, įamžinančios Lietuvos ir užsienio mokslininkus, rašytojus, valstybės veikėjus, tarp jų ir tas iškilias asmenybės, kurių vardų nebuvo galima minėti sovietmečiu – arkivyskupo Mečislovo Reinio, generolo Adolfo Ramanausko Vanago, istoriko Adolfo Šapokos. Universitete rektoriaus įsteigtose meno ir fotografijos galerijose nuolat savo darbus eksponuoja Lietuvos ir užsienio menininkai, dėstytojai, studentai. Šiemet rektorius surengė ir savo personalinę fotografijos parodą Paryžiaus akimirkos. Reikšminga, jog Tarptautinė fotomenininkų federacija Algirdui Gaižučiui suteikė ekscelencijos vardą už nuopelnus fotografijos istorijos analizei bei kritikai. Akademiko veiklai vertinta garbingais nacionaliniais ir tarptautiniais apdovanojimais. Tarp jų komandoro kryžius už nuopelnus Lietuvai, ordino už nuopelnus Lenkijai karininko kryžius, pirmojo laipsnio medalis už nuopelnus Vilniui ir tautai, karaliaus Žygimanto Augusto medalis. Šis Žygimanto Augusto medalis jis šiek tiek ir įpareigoja ir aš labai norėčiau, kad mes būtent kultūros žmonės, intelektualai, ir valstybininkai skirtume kuo daugiau dėmesio būtent mūsų miesto nepakartojamam grožiui, galų gale netgi tam tikro žmogaus tipo auklėjimui, švietimui ir ugdymui. Algirdo Gaižučio vadovaujamo edukologijos universiteto veikla plačiai žinoma ne tik mūsų šalyje. Jis siekia ir įvairių užsienio šalių institucijas. Nuoširdus bendradarbiavimas universiteto bendruomeniai viena didžiausių vertybių. Net 6 užsienio šalių universitetai rektorių Algirdą Gaižutį pagerbė, suteikdami jam garbės daktaro dr. honoris causa vardą. Pasak akademiko Algirdo Gaižučio, kiekvienas turime darbuotis savo sode. Jo sodas – tai plati ir daugialypė kūryba. Per 20 mokslinių monografijų, knygų ir studijų, per 200 mokslinių ir meno kritikos straipsnių, redaktorystė ir narystė redkolegijose, pelnytos Lietuvos mokslo ir Baltijos asamblėjos mokslo premijos, Algirdo Gaižučio veikla ir kūrybinis potencialas neginčytinai reikšmingas paveldas tiek akademiniai bendruomeniai, tiek nacionalinių lygmenių. Visada, bet kokiais atvejais, ar tai būtų koks tai visuomeninis reiškinys, ar tai būtų kokia tai personalija, jis visada suranda originalias mintis, visada suranda kokią tai išraiškos formą ir niekada nesikartoja. Štai šviesios atminties nusipelniusi Lietuvos pedagogė, ilgametė Butrimonių, Smilgių ir Krakių vidurinių mokyklų direktorė Elena Butėnienė, perskaičiusi Algirdo Gaižučio knygas, autoriai rašė. Toks gilus, platus žvilgsnis gali būti tik to žmogaus, kuris gyvenime patyrė daug kančių ir vargų. Ir nepalūžo, nesuklupo, o išliko didžiu žmogumi. Gerbiamas rašytojau, tie, kurie perskaitė jūsų knygas, lenkia savo galvas prieš jus, o su jais ir aš. Jūsų kūryba unikali ir nepakartojama, ji gyvuos per visus amžius, ji eis iš kartos į kartą. Prieš 5 metų gausi akademiko kūryba įkvėpė Lietuvos mokslininkus parengti mokslo straipsnių rinkinį Invenient Squero – ieškoti, rasti, nenurimti, skirtą akademiko 70-ajam jubiliejui. O šiandien autorius pristato naują knygą – Vaikystė ir grožis. Nuo knygos viršelio žvelgiantis berniukas – tai rektoriaus anūkas, įkvepianti ir džiuginanti dabartis ir viltinga kartas junginti ateitis. Šeima ir namai akademiko žodžiais tariant – gėrio ir ramybės uostas, be kurio neįmanoma būtų kurti ir šitiek pasiekti. Na, iš vienos pusės tai iš tikrųjų tai yra užuovėja, nu, tam tikras laivo, gyvenimo laivo dalis, taip, beplaukiančio per Vilnis, labai konkuliuojančias, verdančias, pruslojančias. Bet kita vertus, tai yra ir tokia ir užuovė, ir kartu ta terpė, kur tikrai žmogus gali susikaupti galutinai, imtis rašyti tai, kas pribrendo, ką tu norėtum. Ir mano didžiausia svajonė vis tik tai būtų ta, kad mes tikrai rastumėm kelius, kaip vis tik tai sudėti vertybių prioritetus. Kad mes galų galiai įsitikintumėm, neįsitikintumėm, bet turėtumėm, priimtumėm tokią nerašytą taisyklę, kad kultūra, švietimas, mokslas,
menas, religinis gyvenimas. Tai tos sritis, tos, kurios sudaro, reiškia, kultūros tą pamatą, būtų mūsų visuomeniai iškeliamos į tikras aukštumas, vertinimos ir gerbiamos.